gerbiami Lietuvos televizijos žiūrovai, šį vakarą Lietuvos televizija pristato absoliučiai naują laidą, naują šou, nes mūsų laida kiekvieną kartą vis kitokia ir kiekvieną kartą vis nauja. Taigi, Lietuvos televizija pristato naują improvizacijų šou. Pagauk kampą! O ten mes su jumis kampą ir pagausim, kągi. Man tikrai gera sėdėti čia tarp žiūrovų, tačiau mano vieta tarp aktorių ir žiūrovų. Taigi, aš einu į savo vietą. Naujas mūsų žaidimas šį vakarą, kurį mes vadiname profesinis tango. Dabar aktoriai sukurs tango, tačiau mums reikia žinoti, kokia profesija žavi čia studijoje esančius žiūrovus. Jis bus valytojas. Pakviesime profesiniam tango Audrių ir Andrių, prašau. Ir vėl aš slankioju koridoriais tuščiais. Ir prišiukšlinta vėl čia po galais. Ir vėl man šluota lyg mergina šokyje, nes šoku aš koridoriui tuščiame. Man patinka ši profesija garbinga. Man patinka ši profesija aistringa. Bet man patinka ši profesija kūrybinga. Ir dėl to aš manau, kad nesu jai abejinga. Esu valytojas, aš Jonas. O lenoleumas po mano kojomis raudonas. Kiekvieną dieną koridorių šluoju aš ne vieną. O kartais ir naktį spindint mėnesienai. Esu valytojas, aš Jonas. Ir šluoju lenoleumą raudoną. Esu valytojas, aš Jonas. Ir šluoju linoleumą. Dabar paprašysime Andrių išeiti iš studijos. Ir palauksime, kol jis paskui save uždarys duris. Štai koks gestas. Iš karto jaučiasi stiprybė. Taigi Andrius išėjo iš studijos. Mums reikia sužinoti lietuvių liaudies patarlę. Tai gali būti serbų liaudies patarlė, jeigu žinote tokią. Ne? Viltis durnių motina. Viltis durnių motina. Andriui padės Arūnas. Prašau, pakvieskime Andrių! Nu, kas atsitiko? Kasgi atsitiko, vaikeli? Kokia nelaimė? Ir vėl. Nu va, matai. Tai ką pas prisidirbai? Ką, aš visada norėjau kaip geriau. O gavosi kaip visada? Taip. Profesoriau, aš lankau jūsų psichologijos paskaitas, bet man vis tiek nesiseka. Kiek kartų aš vis noriu susirasti savo kokią draugę. Viliuosi, viliuosi. Bet vos tik susipažįstu. Kita diena sako, ačiū, mes netinkam vienas kitam.
Jau šešta ar septinta. Nu va, bėda nevaikšto po vieną. Taip. Tiesiog nežinau, profesoriau, ką daryti. Gal... Jau iš manęs ir pradėjo juoktis visi. Sako, va, va, tas, kur svajojo susirasti draugę. Nėra, tarp kitko, nėra to blogo, kas neišėtų gero. Jūs taip galvojat? Aš manau. Bet aš viliuosi, viliuosi ir jau... Viliuosi. Viltis tai durnių motina. Pakviesime aikštelę Arūną. Prašau. Sužinosime, kur Arūnas yra. Pirtyje. Arūnas yra pirtyje, Rimantė. Nedelsiant, ima mikrofoną ir žaidime. Mažas balselis dalyvauja. Arūnas pirtyje, bei Rimantė mažas balselis. Pažiūrėkime. Kas patrauk kairę koją. Kairę koją patrauk. Kas čia? Kas? Pakelk mane. Nebijok, tokie aš tavo viršininkas. Nesidengti. Nieko naujo nepamatysiu. Viršininkė. Taip. Čia jūs? Taip, Jonai. Ha. Bet kodėl to... Viršininkė, tai kod... Tai... Kodėl jūs toks mažas? Labai liūdna istorija išėjo. Kalvarijų turguje nusipirkau vantą kažkokią. Močiutė pardavė, sakė, labai gera. Kaip pasitvatinau ir va, pažiūrėk, kas pasidarė. Tai matai kas? O mes visi laužom galvą, kodėl savaitė jūsų nėra darbe? O aš čia sėdžiu, niekaip negaliu išlipti pro duris, nepasiekiu, žinai, niekas čia šalta bloga. Tai viršininkė, viršininkė, tai aš padėsiu jums, jūs galėsit... Jonai, nedaryk, ką dabar sugalvojai, ne. O iš kur jūs žinot, ką aš dabar sugalvojau? Aš matau iš tavo akių kažką blogo. Aš prašau, padėk man, aš atsidėkosiu. Padėsiu, viršininkė, bet... Ar labai gerai jūs pirtyje tada įsikaitinot? Jonai! Čia labai karšta prie akmenų, ne? Viršininkė, paklausykite. Na, suprantat, aš jau 15 metų dirbu jums. Ir visą laiką tik tai skyriaus vedėjų. Taip. Bet aš jaučiu, kad aš galėčiau vadovauti visam padaliniui, suprantat, viršininkė. Jonai, padarysiu viską, tik tu išgelbėk mane iš šios dviprašmiškos situacijos. Taip, aš jūs išgelbėsiu, aš jūs nunešiu, bet pagalvokite, nunešiu į darbą, galiu nunešti pa žmoną, bet pagalvokit, ką jie pasakys. Ne, šit, Jonai, nesišaipyk. Bet iš kur mes gausim tokių mažų drabužėlių? Bet ir... Stop, 30 sekundžių pabaigti istorijai. Jonai. Taip. Aš tave paskirsiu į savo vietą, jeigu tu mane nuneši į turgų pas tą močiutę ir darysi mane normalų. Aš būsiu skirius vedėjas, o tu būsi viršininkas.
Gerai, bet susitarėm dėl bandomojo laikotarpio. Jūs va. Nieko, pakentėkit truputėlį. Va, jūs pabūsit mano kišeniai. Mes grįžę į firmą atsiūsim faksą, kad jūs esat komandiruotėj. Jūs man sufleruosit ir aš pavadovausiu. O paskui jūs mane pakelsit ir paskui surasim tą bobutę, gerai? O garantijų yra, kad neapgausi. Ar jūs galite rinktis? Tai va. Dabar prašau tylos, kad visi mane keistai nežiūrėtų, kai eisim iš pirties, gerai? Gerai. Viršininkė? Jūs dar čia? Gerai. Dabar pakviesiu visus aktorius į aikštelę. Taip, taip, visus. Diriguotam valsui, kurį dabar matysite, reikalingas dirigentas. Dirigentas šį vakarą bus Andrius. Prašau pristatyti dirigentą. Rimantė, pristatykit dirigentą. Labas vakaras, mėly žiūrovai. Šiandien mūsų ansambliui Pavasario balsai diriguoja žymus Rokiškio dirigentas. Feliksas Riaubiškonis. Norėtume sužinoti pavadinimą. Pavadinimas bus traktorius. Pavadinimas traktorius. Vairuoju vienas traktorių. Aš mėgstu lėkt per pievas ir šypsotis melžėjoms. Aš pjaunu ražienas su traktorių gražiu. Aš esu Jonas traktoristas. Traktoriaus bildesys mane veža. Traktoriaus skambesys mane veža. Traktoriaus bildesys mane veža. Ką reiškia loterijoj išlošti traktorių? Kaip smagu važiuoti traktorių link Jonavos. Mane veža traktorius, veža mane veža. Dabar pakviesiu aikštelę Dalią, Audrių, Andrių ir Arūną. Prašau.
Nepatikėsite, tikrai nepatikėsite, gerbėmieji, šie tariami žmonės yra mirę. Tačiau mirę keistų laikų ir keistoje vietoje visi kartu. Tačiau iš kur jie, kodėl jie ir kaip jie, mums būtina sužinoti. Man 65 metai. Pavardė mano paprasta Jonaitis, o vardas dar paprastesnis Petras. Darbas mano paprastas ir nuobodus, aš dirbu buhalteriu jau 45 metus. Esu Nijolė Petraitis, esu iš Čikagos lietuvė, labai turtinga ir dabar nusprendžiau važiuoti į Lietuvą ieškoti savo šaknų. Taigi dirbu aš savo darbą, sėdėdamas mažame kambarėlyje, žiūrėdamas pro langą į tą tokį nuobodų peizažą. Sena ferma. Nepasakiau, kad aš gyvenu mažam miestelyje Pušalote. Aš esu Petruks, baigiau proftechninę, ant traktoristais mokiau. Ir kai baigiau, tai mane nusinti dirbti į tokį kaimuką nedidelį, Pušaluotą tokį. Tai ten toks nedidelis kaimoks, tai ten ramiai aš taip savo ir dirbu. Tai... Gavusi laišką vieną kartą po užklausimo, žinot, į tuos archyvus visokiausius, aš pamačiau, kad mano šaknis yra kažkokia mažam miestelį Pušalote. Nieko nelaukusiu, nusipirkau bilietą. Aš esu fūros vairuotojas. Važiuoju vieną kartą, važinėjau, vežiau visokias priekes, maistą, ne maistą, visokiausias muilą, žinot, kaip reikia į kaimus viską tiekti, žmonės tenai daug ko neturi. Vieną kartą atėjo pas mane toks berniukas, traktoristas ir prisistatė, sako, aš sakau Petras, jis sako Petras. Aš sakau, aš Petras, jis sako, aš Petras. Žodžiu... Nu gerai, nėr čia ką pasakoti, aš atskridau į tą Vilnių, žinai, nusipirkau tą bilietą į Pušalotą, nuvažiavau su tuo baisiu tokiu autobusu, žinai, ir nežinau, kur kreiptis. Ateinu į tokį namuką, o te žiūriu tokie, toks labai simpatiškas senuliukas. Šiaip tai aš labai nuobodžiai tam mes tokia gyvenau, kol vieną kartą susipažinau su tokiu bendrapavardžiu. Tai yra bendravardžiu. Du Petrai. O juokiamės. 20 metų jau vairuoju aš savo fūrą. Patys supranta, 20 metų, sunku yra kažkur tai, kad tau kas padėtų, kad tvarkytų. Labai netvarkinga ta fūra. Ir lekiuošiau per kaimelį, nepastebėjau, kad yra ten toksai ženklas. Yra ženklas, staigus posūkis. Dar buvo prieš tai, kad reikia greitį truputėlį primažinti. Staiga mūsų gyvenime atsirado visiškai baisios tokios permainos. Atvažiavo Amerikonė, pasirodo mano giminaitė. Ir tik jinai įėjo, pasakė, kad yra labai turtinga, ieško giminių, šaknų. Ir aš supratau... Jau tiek babkių tų turiu, kad jau nebeturiu net jų kur dėti. Tai galvoju, nu tiem varšam lietuviam sušelpsiu, žinote, pasirodo, ten yra toksai Petras, mano giminaitis. Tai Petra vieną kartą. Tai yra pas jį atvažiavo kažkokia tai moteriškė ir sako, iš Amerikė. Surengėmės balių ir taip linksmai leidom laiką pirmą kartą šiai šimtų. Pas mus Čikagų, žinokit, tiek negeria, nu bet Lietuvoje jau tiek prisisprogom. Žodžiu, prisimėjau, matau per langą yra. Vieną kartą mes taip prisilakėm iki žemės graibimo, žinokit, taip prisikirtom. Aš net nustebau pats, koks aš linksmas esu iš tikrųjų. Mėgstu pasirodo ir šokti, ir kabinėti. Ir... Ne, normalu iš tikrųjų yra, mano fūra negalėjo atlaikyti to posūkio, suprantate? Žinot, mes ten ne tik gėrim, bet ir rūkėm. Tiek prisirūkėm, kad nu, tiesiog neįmanom. Pirmą kartą gyvenime žoną rūkiau. Pati laimingiausia diena mano pasaulyje, mano gyvenime. Ta amerikonka ir sako, žinot, per čia galima kirvį kabinti. Sako, eik, atidaryk langą. Ale... Tik priejau prie lango. Ale, žinokit, į Lietuvą ir svaiginasi nebegaliu. Ir aš pati apsvaigau, žinokit, pradėjom boliuotis visaip tenai viską. Ir staiga prieš mane... Ir reikėjo man gal būčiau išnešęs pro namo kampą, būčiau pralėkęs, bet... Tik atidarau langą. Tik tai tas Petras atidarė langą. Atbėga, atidunda, o su tokiom farom kažkoks žvėris. Maniau, kad tai Povilkis žolės, o iš tikrųjų tai buvo baisiausia fūra, kuri įsirėžė į mano mažą kambarėlį, kaip ta amerikonė į mano gyvenimą ir kaip tik tą pačią akimirką, kai mano gyvenimas atrodė, bus labai nuostabus ir puikus, jisai, taip sakant, ir pasibaigė. Kai kali...
Taip nieko nebepamenu. Nieko nemačiau, aš tarptų dūmų, tik tai kažkokią šviesą, tunelio gale viskas. Nežinau, prisimenu tik tai paskutinį momentą, besišypsantis veidas kažkoks, kaip lėkė į stiklą, o po to nieko nebeprisimenu. Kviesiu Andriu aikštelę, pabandykim, kaip jūs kartu mokat ir galite improvizuoti, na? Improvizacijų šou. Pagauk! Galva! Bravo!